Nu ką, atėjau prie savo laivelio. Bandysiu šiandieną uždėti EVA dangą. Šiek tiek ir pradėjau jau. Parodysiu procesą. Tai stovi mano laivelis. Tai pasiruošęs čia medžiagų, pasidariau prieš tai lekalus. Tai va, pasidarau taip lekalus, juos išsikarpau ir išsipjaustau ant kilimų, o vėliau tuos kilimus klijuoju ant viršaus. Nieko labai sudėtingo. Ir aišku, būtinai ant plėvelės užsirašau inicialus, priekis, galas, kairė, dešinė, kad žinočiau, kaip uždėti paskui ant EVA dangos ir nepadaryčiau klaidų, neuždėčiau aukštyn kojam. Dabar dėlioju viską ir klijuoju ant grindų. Nuriebalinau, išvaliau ir bandau padaryti gražiai. Tai va, šiek tiek jau matosi. Tai va, nenoriu aš labai įsiplėsti į šitą video ir jį nenorėjau labai ištempti, tai jeigu darysitės patys, tai manau čia pirmiausia informacija tokia suglausta, trumpa ir aiški. Tai pirmiausia lekalai pasidaromi, gali būti ir internete, jeigu jūsų laivas kažkoks gerai žinomas, aš manau, kad ir internete galima lekalus rasti ir juos atsispausdinti, bet saviškiui aš neradau, tai dariausi viską pats. Aišku, naudoti reikėtų storą plėvelę, kad jinai nesiglamžytų ir nesitampytų po visą laivą. Tai aš išsitęsiu plėvelę, prisiklijuoju ją su lipnia juosta kraščiukus ir tas vietas, kurias reikia. Mano atveju labai buvo patogu, nes ta neslystanti dalis, kurią ir norėjau padengti EVA danga, yra šiek tiek iškilusi ir su markerio aš tiesiai ant plėvelės galėjau be jokių liniuočių, be nieko užsipiešti, o paskui ir vėliau užsikelti ant pačios EVA dangos užsiklijavęs. Ant EVA dangos taip pat užklijuoju su lipnia juosta, kad nesislankiotų, ir su liniuotė jau užsidėjęs, kai kur netgi ir ranka, kur radijusai yra, pasistengęs gražiai padaryti, viskas išėjo gan puikiai, sakyčiau. Ir plus, dar ko čia neparodžiau, tai kai išpjaustot viską su peiliuku, gan gaunasi tokie status kampai šitos EVA dangos. Nuo peiliuko tai aš paėmęs tokį stambesnį švitrinį popierių, tiesiog visus kantus šiek tiek apšveičiau. Tai va, o visa kita, manau, viskas aišku. Ir daugiau galbūt pasakysiu viską, kas ir kaip po sezono naudojimo. Tai, kam įdomu žvejyba, laivų maudinimas, turistavimas ir laisvalaikis, kuris susijęs su šiais dalykais, spauskite pirštą į viršų, prenumeruokite ir aš pasistengsiu pateikti daugiau įdomios medžiagos šią temą. Iki!